Labutis šeštadienis. Žiauriai karšta, sakyčiau. Važiuojam su Benu šiek tiek iš namų. Maniškius nuo pat ryto jau išvaręs ten su reikalais, tai mes dviese namie. Tai sakau, reikia kažkur netoli namų palėkti. Nes nežinau, kaip čia bus su tuo tualeto reikalais. Dabar išvažiuodami atlikom. Tai nuvažiuosim čia į tokią žaidimų aikštelę netoli. Nu ir žiūrėsim, kaip čia mums seksis. Šiaip toks vėjukas yra. Tai nesuprasi čia dabar to oro. Bet šiaip labai karšta, mašina visa prikepusi. Tai varom pažiūrėt, kas ten bus įdomaus. Einam ledų nusipirkt. Einam pirkt ledų. Va. Nu, toks yra vėjas nemalonus kartais, kad nusipirkom ledų, bet oi, bet važiuosim namoj į kiemelį, pavalgysim lauke. Nes ten, kur norėjom eiti, ta aikštelė yra ant kalno, tai ten nupūs mums viską. Tai žodžiu, varom namo, pažaisim kiemį. Grįžom namo. Čia žymiai šilčiau. Šiek tiek papučia vėjas, bet ne tiek. A ne? Tepi, tepi, įžom, įžom. Ėjom, ėjom ir važiavom. Juo? Jo. Ja. Skanus ledas. Turiu koncertą namuose. Koks koncertas. Aš vaikystėj būdavo, darydavau taip, aš dainuodavau Benai. Aš dainuodavau, o medžiai oždavo. Ir aš įsivaizduodavau, kad man čia minė ploja. Ot, kokia vaizduotė buvo. Tu žiūrėk, tau ledai bėga, laižyk. Visur, matai? Va. Nu, dainuok toliau. Nu, ta. Bėga ledas, laižyk. Benai. Bėga. Kita pusė, kita pusė. O? Nu, noriu koncerto dar. Dainuok, šok. Nu? Dar. Nu, dar. Oi, kaip gražu. Tau ploja, žiūrėk, kokia minė. O, šią salę. Bravo. Drugelis nuskrido? Ja. Nu, va, kaip fainai. Laižyk ledą. Ledą laižyk. Kur eini, ateik čia. Laižyk ledą, žiūrėk, tau bėga. Ledą, ledą. Aha, kita pusė. Jo.
Įkritai į ledą. Nu, dainorėlį tu. Drugelis. Baisu, baisu, kaip čia viskas sudėta, sudėta, reikia susitvarkyti. Wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. Šiek tiek tvarkingiau, bet kai yra nemažai daiktų, tai turim, ką turim, bus gerai. Feel this pain you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. Nu, einam, nunešim į sandaliuką Benui. Ką? Nešam, Beno, kėdutę padėsim. Jo, tau nesunku nešti. Jo. Šiaip apsitvarkiau gan normaliai visai tą savo sandaliuką vidui namuose. Žymiai geriau atrodo negu prieš tai. Jo, einam dabar. Ir išmesi dar visokių ten daiktų šiek tiek, tai va dabar prasirušiuosiu ir šitą kėdutę padėsim ten, nes nežinau, neverta man jos ten laikyti nieko, jei neatsitiks, jinai plasmasinė, tai viskas bus gerai, nes ten tame sandėliukė laukė pelės žiauriai duodasi. Kai tada tvarkiau tai pilno šikaliukų, tai pelės ten tūsus kelia. Tai turi dar pagalvot, ką ten gali nešto, ko negali. Tai varom, pasidėsim kėdutę apsiniaukę, oras ne kažką, bet šiaip visai fainai, tai pabūsim gal dar laukę. Thank you.
Arkliukai, Benai, žiūrėk su akinukais, kad musės nepultų, matai? Jo, ant akių uždėta, matai? Puola musės. Nu, ate, arkliukai. Einam namo. Einam pažiūrėti mamų. Yeah. Ūkininkas čia toks pastovi, jas visur čia gamo. Tai Benui patinka pažiūrėti, nors jisai bijo šiek tiek jų, bet yra mažių veršiukų. Mama, no. Okay. Taip, tai einam pažiūrėti, kaip jie čia gyvena. Tai einam dabar tipai, tipai. Ten. Ten tiesai. Ten. Jo. Nu, nebėk, nebėk. Benas turi namelį čia. Tu atsimeni šitą namelį? Žiūrėk, tavo namelis. Va. Kas ten gyvena? Musė? Nu, įeisi vedu. Oho. Ar ten? Žiūrėk, čia skylė yra. O, koksai namelis. Taip. Eik, žiūrėk, ten yra skylutė, matai? Dangus matosi. Jo? O čia va, matosi mūsų miestelis. Mes gyvenam ant nemažo kalno palyginus. Ir čia va, matosi mūsų miestelis. Ten yra centriukas, o čia va yra toksai status kalnas. Žiemą čia yra reikalų. Tu čia darai? Einam. O čia yra kitas kelias, pro kurį dažniausiai važiuojam žiemą, kai jau per šitą yra sunku grįžti. Nes čia nėra toksai status kaip ten. Einam, Benai. Thank you.
numes man. Čia. Nu. Kur? Ką, važiuosim iki... iki... skladuko. Rūšiuojam dabar šiukšlės, ką išvežti. Tai, oi, Benai, atsargiai. Tai važiuojam, va. Ten dar visokių marazmų yra, reikia paimti. Ir važiuosiu šiandien į šiukšlyną. Išvežti viską. A ne, Benai? Ten. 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 Čia. Ten. Nu viskas, išrušiavau, išmėčiau šiukšlės, varau namo, čia reikalai vyksta, visą laiką čia žmonių daug. Nu aš džiaugiuosi, būsim apsikopę namus, tos visus sandėliukus apsitvarkę. Nes jau kaip kokie peliukai čia viską prikaupiam, prikaupiam ir pagaliau būsim išsivalę. Tai džiaugiuosi, važiuoju namo dabar. Nu, pasistatėm va kokį garažą mes. Vieną mašiną ir dvi. Ajajai tau buvo? O, ne. Kas atsitiko? Nuvešiu tave į ligoninę. Kur čia tave įdėti? Nuvežam, žiūrėk dabar į ligoninį. Ne, telpa. Išvažiavo. Jo. Nu, pagydė jau. Grįžtam. Pip, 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 pip. Pasveiko jau. Einu namo. Ate. Ate. Plum. Sveiki, antradienis. Benas užmigo. Turėjau svečių šiandieną. Draugė buvo su mergaite atvažiavus.
Benas ėjo į vieną grupę darželį su šita mergyte, tai dabar eisi tą patį darželį, bet skirtingose bus grupėse, tai po ilgą laiką susitiko, nes tai mes buvom atostogų, tai jie buvo atostogų ir tik dabar vat susibėgom paplepėti. Tai fainai pasibuvom, tik turėjom šiokią tokią avariją, nes Benas išpylė mano kavą ir visas kilimas rudas su tirščiais, dar ant savęs apsipylė. Tai gerai, kad visada geriu kavą su pienu ir jinai nebuvo karšta. Tai žodžiu, nešėm mes tą kilimą su drauge į dušą, įkišom ir ten nuploviau aš tą kilimą greitai. Tai dabar dar kartą vat perplaviau, kai jos išvažiavo ir palikau kampe, kol nuvarvės. Ir tada tiesiog dėsiu ant šildomų grindų ir bandysiu šitaip džiovinti, nes laukia yra apsiniaukę ir berods turės lyti, tai neapsimoka man jo tampyti. Tai jo, buvo reikalų, jisai belia kaip sunkus dabar yra, nes nu, visas prisigėręs vandens, bet nu, gerai, jau reikėjo jį šiek tiek praplauti, tai va, turėjau progą. Šiandien dar eisiu į darbą vakare, nes reikia atidirbti savo valandas, nes Benas dabar dar būna namie ir mes tik rytoj važiuosim pirmą dieną į naują grupę. Pabūsim tik porą valandų, nes dabar toks bus apsipratimo laikas, tai eisim trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį. Todėl aš dirbsiu vakarais, kai maniškis grįš iš darbo, nes vis tiek reikia atidirbti tas savo valandas, nes po to, kai bus tikrai problema, sirgs vaikas ar sirgsiu pati, tai reikės tų ligos dienų, tai susitarėm, kad dabar vakare reiks padirbti man. Tai va, tokie reikaliukai. Dabar tvarkausi šiek tiek virtuvė ir nežinau, gal tiesiog eisiu, pasėdėsiu pati prie kokio YouTube'o, pažiūrėsiu, kas gero. Ir jo, reikės po to ruoštis į darbą. Tai toks tas mūsų antradienis. Einu toliau tvarkytis. Nu, dabar reikia nulupti bananą. Yeah. Ir įdėti čia. Nulupsi? Ne, šitą dėk čia. Na? Taip. Jo. Dabar reikia sutraiškyti va šitai. O atsargiai. Dėk čia. Dėk. Yeah.
Važiuosim į darželį, Tomai? Gerai. Ten. Taip. Tai labas rytas, trečiadienis. Išsiruošėm pagaliau į daržą. Tai pabūsim kažkur apie porą valandų dviese ir važiuosim namo. Tada migdysiu aš jį. Ir vėliau kažką veiksim, kai atsikels. Dabar tas oras ne kažką apsiniaukė, vakar lyjo. Tai orai nekokie. Nu, bet turim, ką turim. Tai varom į darželį. Mažylį, varom į darželį? Gerai. Nu, atvažiavom, bandysim eiti. Nu, duok ranką. Duok ranką, einam į vidų. Benai, žiūrėk, čia galima dantis valyti, matai? Wow. Skaičiuotis, spalvas, gėlytis. Čia visa laboratorija. Čia dar ką galima. Mama! Ką? O ką čia reikia daryti? Čia yra tokia specialia žirklės, jame ir turi dėti. O, pabandom šitą. Ir dar vandenį galima su šito. Nu, nori šitą pamėginti? Daug. Čia va, gali pasisisti. Nu, atsisėsk arčiau. Va, kaip gudriai tu čia. Nu. Dėk čia. Du. Nu. Sargiai. Nu, dėk. Tu žiūrėk, tema ne čia. Tė. Nu. Ir čia dar yra. Tė. Nu, parodi, kaip reikia. Nu, parodi. Tė. Va. Open your mouth. Va, kokie čia reikalai vyksta. Rimti reikalai. Taip, Benai? Ketini. Parodim. Vyno. Traktorus. Tai mes jau esam gan ilgą laiką grįžę namo. Ką tik Benas užmigo, ką galiu pasakyti, kaip mums sekėsi darželėje, tai iš tikrųjų visai gerai. Aišku, kai nuėjom ir Benas turbūt pagalvojo, kad aš jį paliksiu ten svetimoj vietoj su svetimais žmonėm, tai išsigando ir pradėjo verkti, bet aš gan greitai jį nuraminau, nusivedžiau į vidų ir viskas buvo gerai, aišku, buvo šiek tiek prie mamos prilipęs, bet vėliau dominau visokiais žaidimais, ėjom apžiūrėti teritoriją, ten iš tikrųjų gan didelis darželis viduj, kaip buvau minėjus, kad ten bus amžiaus miksas vaikų, tai jo, buvau aš ne viena iš tėvelių, buvo ir kitų tėvelių atėję. Tai iš tikrųjų man patinka šito darželio veikla, kaip jie ugdo lavina tuos vaikus, turi jie ten visokių veiklų, nu ten yra labai daug ką veikti.
Tai jam labai patiko ir man patiko, buvo įdomu pasižiūrėti. Tai jie tenais mokina ir kaip pažaidė viską susitvarkyti, turi tokią savo rutiną, po to įjungia muziką, kai jau reikia susitvarkyti ir eina tenais valgyti pietų. Tai tokių visokių turi savo ritualų, rutinų ir iš tikrųjų labai fainai. Tai visai džiaugiuosi šiandien pirmą dieną. Ir jo, žiūrėsim, kaip čia bus toliau. Dar noriu pasidžiaugti, kad vis daugiau žmonių prenumeruojate mano kanalą. Tikrai visiems labai ačiū, nes tie kylantys skaičiukai labai jau paglosto širdį ir aš taip suprantu, kad jums įdomu, kad jums patinka. Taip kad tikrai raginu ir kitus paspausti, nes tai yra nemokama ir dabar dar rezgu vieną mintį. Galbūt padarysiu kokį konkursą, tik reikia sugalvoti, koks prizas būtų jums įdomus, naudingas, kad jums patiktų, tai esu dabar apmąstymuose, bet kai tik kažką sugalvosiu, būtinai pasidalinsiu ir pranešiu, o dabar eisiu redaguoti video, kol maniškis miega. Ir susitiksime tada ne už kalnų kitame filmuke. Taip kad prenumeruokite, nepraleiskite ir viską sužinosite. Iki kito karto. Ate.